2023 metų Spiningavimas LT Delnoike taurės čempionato finalas Daugų ežere rugsėjo 23-ąją iš koto išvertė net ir daugiausiai mačiusių žvejus. Tiek ir tokių laimikių per vienerias šios serijos varžybas niekas akyse nėra regėjęs, ką jau kalbėti apie bendrą sugavimo statistiką. Ne šiaip sau, nuo šio sezono pradžios kalbame apie 7-myliais žingsniais į priekį bėgantį žvejų techninį bei meistriškumo progresą, kuris finale sužibėjo visų gražumu. Apie viską nuo pradžių. Šeštadienio rytas, oras žadamas neblogas, o pasivaržyti su varžovais prie vieno gražiausių Dzūkijos ežerų kranto sugužėjo 26 ekipažai. Taip, dalyvių nebuvo labai daug, tačiau atvažiavo patys pačiausi, mat varžybose sprendėsi ne tik etapo, bet ir viso čempionato likimas. Į finalinę kovą atvažiavę sportininkai tai suprato puikiai, įtampą ore buvo galima pjaustyti peiliu. O kad būtų dar daugiau intrigos, spoiler alert. Apie tai, kas laukia šiame siužete, trumpai kalbamės su čempionatą organizuojančio klubo Spiningavimas LT prezidentu Algirdu Janavičium. Tai kaip ir matom pagal valtis, technikas, įrangą, tai susirinko keliasdešimt pačių geriausių varžybų dalyvių. Toks mūsų tikslas ir yra, kad kiekvienose varžybose, kiekvienais metais dalyvaut, kad kelt lygį, kad varžybų dalyviai tobulėtų, profesionalumas didėtų ir pagautų kuo daugiau žuvies. Kaip ir matėm šiandien. Šiais metais pas mus dalyvavo 69 komandos. Kiekvienam etape vyko labai įnirtinga kova ir ko pasekoje po kiekvieno etapo, po 3 etapų paaiškėjo 3 lyderiai, kurie taikėsi į pirmą vietą. Tai šitame etape Daugų visa intriga ir buvo, kas laimės tą pirmą vietą. Tai yra, kas pagaus daugiausia žuvies. Bet pasirodo, kad šitas etapas buvo pilnas atsitiktinumų, pagauta daug nestandartinių žuvų. Ir žiūrint pirmų vietų rezultatus ypatingai, praktiškai buvo pamušti visi mūsų 13 metų vykusių varžybų, tai yra apie 50 etapų rekordai. Į 10-tuką nepateko net dalyviai pagavę 5 kg su virš žuvų, tai labai geri rezultatai. Mes labai esame patenkinti, tikimės, kad ir visi dalyviai patenkinti ir kad kitais metais sudalyvaus vėl pas mus. Prieš finalą Dauguose, dar po 3 etapo Kauno mariose, nežinomųjų dėl čempionų karūnos buvo likę daug. Tad su nekantrumu laukiame registracijos pabaigos ir to išganingojo starto signalo. Vargu, ar kas nors galėjo tikėtis ar įsivaizduoti, kaip įvykiai klostysis jam nuskambėjus. Vos tik masalai įkrito į vandenį, pirmų laimikių graibštuose ilgai laukti nereikėjo. Tai, kad ant vandens dirbančių teisėjų telefonai netilo, būtų švelniai pasakyta. Jie buvo raudoni, mat Daugų didžiulio ežero gelmės atidarė visus savo aruodus. 2, 3 ar 4 kg svėrę lydekos tiesiog nustojo stebinę vos po poros valandų nuo starto momento. Kaip ką tik minėjo Spiningavimas LT Delnoike taurės čempionato organizatorius, net su 5 virš kilogramų žuvies komandos nepateko į 10-tuką geriausių, nors būta nemažai varžybų, kai toks svoris buvo labai konkurencingas kovoje dėl etapo medalių. Šį kartą stipriai atidirbo ir 5 didžiausių ekipaže sugautų žuvų taisyklė. Tai reiškia, jog per dieną gali suvilioti nors ir 50 lydekų ar kitų plėšrūnų, tačiau įskaitomi tik 5 didžiausi laimikiai. Tokių atvejų, kai finalinio etapo metu Daugų ežere, neskaitant kitų siurprizų, žvejai sugavo po 6, 7 ar net 8 lydekas, buvo ir ne vienas.
Sunku pasakyti, ar anomalus oras, kai rugsėjo 22-osios naktį lauke buvo net 19 laipsnių šilumos, ar kažkokios kitos planetos išsirikiavo į teisingą eilę. Tačiau apie vidurdienį Spiningavimas LT dėl Noike taurės čempionato finale prasidėjo šou, kokio nieks lig šiol nebuvo matęs per daugybę metų. Po eilinio skambučio Manto Švažo Arono Krištopaičio ekipaže pavadinimu Nekimba teisėjai rado 7 kg ir beveik 400 gramų svėrusį šamą. Toks laimikis nedažnas, tačiau čempionate yra matytas. Taip pat jis praktiškai jau garantuoja ir didžiausios etapo žuvies nominaciją ir pergalę varžybose. Tačiau, kaip parodė laikas, medalius Nekimba dvejetui kabinti buvo stipriai per anksti. Netrukus teisėjai jau lekia prie Daliaus Šaluchos Eitvydo Liko komandos Azart. Pakeltas didelis aliarmas, žinoma tik tiek, kad valtyje svėrimo laukia kažkoks krokodilas. Visų nuostabai, čia dar vienas, dar didesnis šamas, svėręs beveik 10 kilogramų. Kai visi žiūrėjo į realiu laiku vedamą elektroninę sistemą ir buvo lengvai apšalę nuo žuvies dydžių ir šamų, čia buvo tik pusiaukelė. Teisėjus vėl pasikvietė komanda Nekimba, kuriai ko gero jau laikas keisti pavadinimą, ir padavė dar vieną panašaus dydžio šamą, o netrukus dar vienas skambutis iš valties Azart visus paguldė ant menčių. Pas Dalių su Eitvydu dar vienas gelmių ūsuotis. Suma sumarum, per vieną etapą vos kelių valandų intervale pasverti 4 labai solidaus kalibro šamai. Tiesa, Azarto komandos vyrams pasisekė šiek tiek labiau. Bendras abiejų šamų svoris pagrindinį varžovą lenkė 4 kilogramais. Wow, tiesiog daugiau nėra ką ir be pridurti. Akivaizdu, jog šiuolaikinės žūklės technologijos ir mokėjimas jas valdyti jau duoda puikių rezultatų visame spiningavimo sporte bendrai. Stebintys paskutinės varžybinės tendencijas, tai mato ir supranta puikiai. Varžyboms pasibaigus paaiškėjo, kad tik 2 komandos grįžo be žuvies, o bendras sugavimo vidurkis etape sudarė beveik 6 kg vienai komandai. Štai pavyzdžiui, varžybų nugalėtojai bendrai sugavo 32 kg 620 gramų, o įskaičius 5 didžiausias žuvis, jiems užfiksuotas 25 kg ir 645 gramų svoris. Bomba! Gerai, lekiam prie apdovanojimų pakylos, kur šį kartą laukia išsyk 2 podiumai. Pirmasis – už etapą. 3 vieta – komanda Tip Top, kuri poziciją iš Black Pearl dvejeto rankų išplėšė vos 105 gramų atotrūkiu. Deividas Lieseriūnas, Renatas Karalius finale bendrai sugavo 6 lydekas. Su daugiau nei 9 kg svorio jie atsiėmė 3 vietos Sims prizus.
Antroje vietoje Šamų siaubai, jaunąją kartą auginanti komanda Nekimba, Mantas Švažas, Aronas Krištopaitis. 2 šamai ir 1 riebi lydeka jiems uždirbo 18 kg 205 gramus, 2 vietą ir 300 eurų Noike čekį. Dėl nugalėtojų Spiningavimas LT dėl Noike taurės čempionato finale daug diskusijų net nekilo. Su rekordiniu visų laikų svoriu pergalę šventė Daliaus Šaluchos Eitvydo Liko duetas. Priminsime, jiems įskaitytos 5 didžiausios žuvys svėrė daugiau nei 25,5 kg ir uždirbo net 500 eurų vertės dėl Technologies prizą. Atėjo laikas apdovanoti ir viso čempionato nugalėtojus. Su 15 baudos taškų sezono bronzą pelnė Galvakablis LT antroji komanda, Jonas Čivinskas, Andrius ir Gerutis Urbonai. Nors finalo etape jiems sekėsi nestandartiškai prastai, tačiau pritaikius vieno blogiausio etapo taisyklę, ekipažui pavyko iššokti į prizininkų traukinį. Nors Juodojo Perlo ekipažas finalo etape liko su mediniu medaliu, tačiau pelnyti aukšti taškai Daugų ežere jiems garantavo vicečempionų titulą. Dainius Matulevičius su Vaidu Labanausku 3 vietą aplenkė vos 1 tašku per visą sezoną ir pelnė Spiningavimas LT dėl Noike taurės čempionato sidabrą. Na ir čempionai. Alytiškių komanda Vita Baltic, Tomas Valentukevičius, Rimantas Zabita. Šis dvejetas, kuris Spiningavimas LT čempionate dalyvauja mažiausiai 10 metų, jau anksčiau yra tapęs sezono prizininkais, tačiau pirmą kartą jiems ant kaklų buvo uždėti čempionų medaliai. Pagirtinas ryžtas, bemaž 10-metį kautis tol, kol bus pasiektas aukščiausias tikslas. Už nueitą kelią buvo dosniai atlyginta. Generalinis rėmėjas Dell Technologies Tomui su Rimantu padovanojo 2 galingus nešiojimus kompiuterius, kurių vertė siekė 2000 eurų. Sveikiname! Tai kaip ir visuose čempionatuose buvo ir problemų, ir sunkumų. Sunkiausia čempionato diena buvo šiandien, o prieš tai daug treniravomės, dirbom ties kiekvienu etapu, kad surinko mažiau baudos taškų ir taip nulėmė, kad likom pirmi. Kaip bendrai čempionato vandens telkiniai? Mum kaip lydekis tam tai būtų maloniau, jeigu daugiau etapų vyktų ežeruose, o ne užtvankose ir mariose. Tai būtų mum lengviau iškovot arba dabar jau apgint titulą. Bet visumoje viskas gerai. Čempionatas smagus, draugiški visi. Kaip jaučiate, ar lengva, ar atvirkščiai sunku susitvarkyti su stipriai paaugusiu kokybiniu sportiniu Spiningavimas LT čempionato dalyvių lygmeniu? Jo, iš tikrųjų tai labai sunku atlaikyti visas technologijas naujausias. Čia turbūt visi žino, kad mūsų tai tikrai laivas pats seniausias čia turbūt, bet mes įrodėm, kad ne technologijos laimė, o žvėjai. Kad jau tapote sezono čempionais, ar rekomenduotumėte Spiningavimas LT čempionatą išbandyti tiems, kurie vis dar to nedrįsta padaryti? Jo, būtinai reikėtų išbandyti visiems prijaučiantiems, kas yra sportinė žūklė. Nereikia bijoti, nes čia gali nugalėti ne technologijos, ne geriausi spiningai, ne geriausi laivai laimi, o laimi tie, kurie pagauna daugiausiai žuvies. Štai ir viskas. Trankių akordų Spiningavimas LT dėl Noike taurės čempionatas baigėsi. Organizatorių vardu sakome ačiū visiems renginio partneriams, rėmėjams, dalyviams, klubiečiams ir teisėjų komandoms. Tai buvo įsimintinas sezonas. Tikime, jog toks pats jis bus ir kitąmet. Spiningo fanų lauksime atvykstant į kitus 2024 Spiningavimas LT komandos organizuojamus renginius. Nes čia visada geriausia nuotaika, skaniausia sriuba krante, solidus prizai ir puiki bendraminčių kompanija. Iki!